Mūsų studijoje Vytautas Bruveris, Lietuvos ryto apžvalgininkas. Labas vakaras, Vytautai. Labą vakarą. Pradžioje, Mariau, dar žinau, kad yra šiek tiek daugiau duomenų iš didžiųjų miestų. Duomenys byra yra suskaičiuota maždaug pusė visų apylinkių ir kaip tik prieš ateinant Vytautui mes su Vincentu Vabulevičiumi kalbėjom apie tą administracinį resursą, kuris gali būti panaudotas antrame rinkimų ture ir kuris jau buvo panaudotas Visvaldo Matijošaičio asmenyje, pritariant valstiečiams ir žaliesiems ir štai yra pirmieji Kauno duomenys ir štai Aleksote Vilijampolėje, Aleksoto Vilijampolės apygardoje, Valstiečių žaliųjų sąjungos kandidatas Mindaugas Puidokas pirmauja ir lenkia Tėvynės sąjungos kandidatė Edita Gudišauskienė, kol kas išeina į antrą turą būtent jie. Labai panašus vaizdelis, žvelgiant ir į kitas, pavyzdžiui, į Kalniečių, vėl papirtienė Valstiečių žaliųjų yra pirma, antras liberalų sąjūdžio atstovas, buvęs Kauno meras Kupčinskas, konservatorius kol kas trečias. Ir taip toliau ir panašiai. Tai vienas dalykas yra akivaizdus, kad kauniečiai balsavo bene aktyviausiai iš visos Lietuvos šiuose rinkimuose. Antras dalykas akivaizdus, kad valstiečiai žalieji kandidatai pirmauja beveik visose apygardose, kuriuose jau yra suskaičiuota bent dalis balsų. Tai, Mariau, tu sek rezultatus, aš pasikalbėsiu šiek tiek su apžvalgininkais, kaip jie tai vertina. Primenu, kad mandatų skaičių jūs galite matyti ekrano apačioje. Vytautai, tai jūsų vertinimas iš to, kaip viskas dėliojasi šiuose rinkimuose? Lietuva perka ir pigiai, ir greitai, ne tik tai Lidlė. Tai šiek tiek netikėtas man toks didelis atotrukis, kol kas aišku, tik tai pusė apylinkių nėra. Valstiečių atotrukis. Taip, valstiečių atotrukis ir pati galbūt pirma vieta, na, aišku, buvo galima spėti, buvo tokios trys lygiavertės prognozės, kas bus pirmi, visos prognozės kalbėjo apie tai, kad trys partijos aiškios, bet pagrindinės prognozės sakė, kad antra vieta, kalbant tiek apie daugiamandatę apygardą, tiek apie jau bendrą mandatų skaičių, kad pirma, antra vieta gali būti socialdemokratai konservatoriai, bet daugiamandatė apygardoje, kad pirmaus valstiečiai tai nebuvo toks jau visiškai netikėtas ir neprognozuotas dalykas, bet kad toks didelis atotrukis net ir šitose, taip sakant, nedidžiuose miestuose, tai šiek tiek stebina, na, tautos mūsų, taip sakant, tautos polinkis į eksperimentavimą ir eksperimentus yra beribis ir nedėra jo neįvertinti. Tai taip galima būtų kol kas vertinti šitos rezultatus. Dovanok, Vytautai, iš 1996 yra apylinkės, 1007 atsiuntė rezultatus, konservatoriai aplenkė socialdemokratus vienu mandatu ir dabar valstiečiai žalieji tebe turi tą patį 21, konservatoriai 14, tai yra pusę procentinio punkto daugiau negu surinko socialdemokratai. Socialdemokratai 13 ir toliau 2 šešetukai tvarka teisingumas ir Lenkų rinkimų akcija, Darbo partija 5 balsai ir liberalų sąjūdis taip pat 5 balsai. Tai logiška tendencija, aš taip įsivaizduoju, kuo toliau eis didieji miestai, tuo daugiau šansų, kad konservatoriai įsitvirtins antrojoje pozicijoje bendroje įskaitoje, o socialdemokratai liks treti. Tai kaip ten toj klasikiniai vienu roko dainoj Losing My Religion yra klausimai Losing My Elections. Socialdemokratų gali būti šitas devizas. Bet šiaip pagal bendrą visą, kaip matome, tokią konjunktūrą, aišku, vėlgi reikia nuolatos pasitaisyti, kad mes kalbame tik apie daugiamandatę čia apygardą, čia tik pusę Seimo, kad gali būti labai kitokia istorija. Taip, labai kitokia istorija vienmandatėse apygardose antrajame turė atsities ir tie patys socialdemokratai ir gali iššauti tie patys konservatoriai, valstiečiai tuo tarpu gali pakristi apačion. Bet matosi, kad kas dabar į Seimą patenka, o begalinis žmonių naivume, aišku, ir fanatizme liberalai, bet ir Darbo partija, ir Tvarka, ir Teisingumas. Taigi, galvojant jau po antrojo rinkimų turo apie galimas koalicinės dėlionės, socialdemokratų popieriai jau neatrodo tokie beviltiški. Kas galėtų būti tie aukso vertės balsai dėliojant koalicijas? Iš to, ką dabar mes matome pagal mandatų skaičių. Ar vėlgi tai galėtų būti Lenkų rinkimų akcija? Lenkų rinkimų akcija, beje,
džiaugiuosi, kad va, taip, mano prognozijas buvo nustebęs, tiesą sakant, dėl reitingų, kad rodė prastus tokius reitingus, taip, prastą rezultatą. Nemačiau jokių priežasčių, kodėl tie tokie reitingai turėtų būti prasti ir kažkaip man atrodė, kad tikrai jie neblogai turėtų būti, o gal net ir geriau pasirodė tas bendras mažumų frontas po Tomaševskio koloradinė vėliava. Žodžiu, tai panašu, kad va, šita tokia nuojauta ir tvirtinasi, tai pilnai gali būti, bet neužmirškime čia, taip sakant, bendros tos politinės logikos ir tendencijos, kurią dar visų savo svorių politinių autoritetų ir visais kitomis turimomis priemonėmis stums ir prezidentūra. Pavesdama, jeigu taip ir gausi, kad pagal bendrą mandatų skaičių vis dėlto valstiečiai ir žalieji turės pirmą vietą, o antroji vietoj bus konservatoriai, be jokio abejonių pavės formuoti valdančią koaliciją valstiečiams ir konservatoriams. Kaip aiškite tai, kad liberalai nenulinčiuoti? Naivumu ir fanatizmu ir galų gale žmonių turiu menį žmonių sudarančių liberalų elektorato bazę tokių pasimetimų ir atsidūrimu padėtyje be išeities. Žmonės vis tiek galvoja, kad reikia balsuoti už kažką ir ranka nekyla daugiau už nieką kitą, kaip tik balsuoti už liberalus. Jie tą stumbro dėžutę su 106 tūkstančiais grinųjų eurų patraukė į šalį. Ir, pamiršo? Ne tai, kad pamiršo, jo ir pamiršo, patraukė į šalį ir bando pasiteisinti, kad vis dėlto štai reikia liberalių idėjų, liberalioji stovykla turi būti išlaikyta liberalų partija, ten pilnagi šiaip gerų ir dorų žmonių, kurie ne prie ko. Aš galvoju, kad galbūt už asmenybės galėjo balsuoti didžiąją dalimi. Tai tiek ir už asmenybės, tiek ir dėl bendrųjų tam tikrų savo politinių įsitikinimų. Kažkaip ir vat, tas kiekis, ką ir prognozavo, aš taip įsivaizduoju, ganėtinai ciniškai skaičiuodami ir patys liberalai galvodami apie savo perspektyvas Seimo rinkimuose. Ir buvo galima iš tiesų jam pritarti, kad jų tokias viltis pagristos, jog vis dėlto net ir toks skandalas, net ir tokie faktai, net ir tokie paaiškinimai apie tuos faktus, kokius mes girdėjome per šitą visą laiką, didžiulės dalies jų rinkėjų neperkalbės balsuoti kitaip arba iš viso nebalsuoti. Ir tokia likimo ironija, dabar dvi partijos ir dvi bylos ir abidvi po lygiai balsų, darbo partija ir liberalų sąjūdis po 5 mandatus. Tai galima, tai kaip bežiūrėsi, turėtume po puikią koaliciją. Tai pavyzdžiui, jeigu koalicija dešinėje pusėje, tai konservatoriai, kurie ten, aš jau nebežinau, irgi kiek ten tų grupuočių yra vadovaujami tokio karjeristiškai ganėtinai nusiteikusio ir diletantiškai kvalifikuoto jaunimo. Tada valstiečiai ir žalieji su politikuojančia policija, radikalių tokių pažiūrų piliečiais ir Karbauskio bei Prunskienės partijos likučiais. Ir, sakysim, liberalų sąjūdis irgi tokia partija nebe klaustukų, tiksliau su vienu didžiuliu klaustuku kabančiu virš jų galvų. Į kairę pusę, kas mažiau tikėtina, tai ką, socialdemokratai, nežinau, kaip čia jų dabar diagnozuoti fizinį ir politinę būklę, anemija, išsekimas, apatija, net nežinau, kas darbo partija tvarka ir teisingumas ir tie patys valstiečiai žalieji, žodžiu. Lenkai. Dar lenkai, tai kaip bežiūrėsi, gerbiami piliečiai, galima pasveikinti, kad išsirinkome, ar tiksliau renkame, esame dabar puikios, ironiškai kalbant, valdžios rinkimo procese.